Spalio 31 dieną Kopenhagoje Nacionalinėje Danijos galerijoje duris atvėrė šiuolaikinio meno ir klimato kaitos paroda Rethink. Atrodo, kad Danija ne juokais ėmėsi gelbėti planetą ir visose gyvenimo srityse ne tik siekia sumažinti anglies dvideginio patekimą į aplinką, bet ir viešina šią problemą. Organizatorių teigimų parodos tikslas – kitų kampų pažvelgti į klimato kaitą ir suvokti mūsų planetos laikinumą. Rethink contemporary art and climate change is an exhibition. Šiuolaikinio meno ir klimato kaitos paroda Rethink parodo netradicinį požiūrį į meną ir leidžia suprasti, kokią didelę įtaką mūsų gyvenimo būdas turi aplinkai ir klimato kaitai. Parodoje eksponuojama 24 menininkų iš šiaurės bei kitų šalių darbai. Visi kūrėjai labai sunerimę dėl to, kas vyksta aplink mus ir bando tai atspindėti savo kūriniuose. Parodos organizatorių teigimu, jie nesitiki vienos parodos metu pakeisti visų žmonių požiūrių arba išspręsti globalinio atšilimo problemų. Esą menas tik priemonė, kurią galima pasinaudoti akcentuojant didžiausias problemas. Juk jis sukelia neigiamas arba teigiamas emocijas, priverčia giliau susimastyti, o paprastas pranešimas ar konferencija tokio rezultato neduos.